Labas, šiame video pamatysi 3 naujas duomenimis grįstas investavimo idėjas. Praeitame duomenimis grįstų investavimo idėjų epizode dalinausi geriausiai pagal turimus finansinius duomenis, vertinamomis ir daugiausia dividendų investuotojams išmokančiomis nekilnojamo turto trustų akcijomis ir geriausiai vertinamų ir į geriausias nekilnojamo turto sektoriaus kompanijas investuojančių fondų. O šiame video pamatysiu 2 geriausiai vertinamas technologijų sektoriaus kompanijas ir tam atveju, jeigu nori taupyti savo laiką ir palikti kompanijų atrinkinėjimą profesionalams, parodysiu geriausiai vertinamą fondą investuojantį į technologijų sektoriaus kompanijas, per kurį investuojant 80 eurų vienu metu gali investuoti į 33 geriausiai vertinamas technologijų sektoriaus kompanijų akcijas. O pirkti toliau minimas geriausiai vertinamas kompanijų akcijas ar investuoti iškart į 10 technologijų sektoriaus kompanijas, galėsi pradėti nuo 4 eurų ir tau tam reikės turėti paskyrą online brokerio platformoje, o tam atveju, jeigu tau nėra tekę pirkti pavienių kompanijų akcijų ir investuoti į fondus savarankiškai, parodysiu, kaip tai atrodo. Įsipatogink, jeigu turėsi klausimų ar pageidavimų, išnaudok komentarų skiltį ir pradedame nuo geriausiai vertinamų technologijų kompanijų. Greatest news ever! Kalbant apie technologijų sektoriaus kompanijas, labiausiai žinomos turbūt bus Apple, Microsoft ir Nvidia, kurių vertė šiuo metu siekia atitinkamai 3,01, 2,78 ir 1,21 trilijoną JAV dolerių, o kuo užsiema šios kompanijos, manau, pristatinėti nereikia. Pirmosios geriausius finansinius duomenis turinčios technologijų kompanijos akcijas galima įsigyti po $4.38 ir tai yra Crexedo Incorporated kompanija. Quant matematinės analizės duomenimis tai yra strong buy signalas pirkti, tai Quant reitingas tai yra Seeking Alpha įrankis, kuris vertina skirtingus duomenis, skirtingus finansinius duomenis ir lygina tuos duomenis su kitų kompanijų finansiniais duomenimis. Vėlgi, tose pat industrijose ir sektoriuose veikiančiose kompanijose nelygins nekilnojamo turto su technologijų kompanijų, pavyzdžiui. Taip, tai pagal Quant matematinės analizės modelį yra stiprus signalas šiuo metu pirkti, tai labai geras laikas pirkti. Tuomet pagal Seeking Alpha investuotojus tai niekas neaptarinėja šitos kompanijos ir pagal Wall Street'o investuotojus 3 pasisako, kad yra labai geras laikas pirkti šios kompanijos akcijas. Kompanijos kapitalizacija, vertė, už kiek dabar galima būtų parduoti visas egzistuojančias akcijas, yra 114,03 milijonai JAV dolerių. Kompanija veikia informacinių technologijų sektorėje ir interneto paslaugų ir infrastruktūros industrijoje, veikia Jungtinėse Amerikos valstijose, Kanadoje ir tarptautiniu mastu. Kompanija įkurta 1995 metais, turi 179 darbuotojus šiuo metu. Taip, dividendų kompanija nemoka. Kompanijos akcijos vertinimas tai galimai šiek tiek išpūstas, tai vertinimas yra C balui, tai yra vidutinis balas. Tuomet kompanijos augimas vertinamas labai gerai, kompanijos pelningumas vertinamas blogai ir kompanijos akcijų kainos augimas vertinamas A+ balui, tai yra puikiai. Smalsumo dėliai pažiūrėkime, kiek yra shortinama kompanijos akcijų, nes kaip prasti finansiniai duomenys, tai daug kas skolinasi akcijas, kad galėtų jas parduoti ir po to atpirkti pigiau ir grąžinti ir pasiekti skirtumą savo. Tai yra atskira tema. Tokias kompanijas taipogi paminiu šitose apžvalgose, tai jeigu dar neprenumeruoji šio kanalo, tai paspausk subscribe mygtuką ir ant varpelio. Ir ne, tik 0,54% visų egzistuojančių akcijų yra shortinamos, tai paskolintos vadinamiems short selleriams. Antroji kompanija yra SentinelOne. Šiuo metu kompanijos akcijas galima įsigyti po $27.55 ir taip, Quant matematinės analizės modelis sako, kad šiuo metu yra labai geras laikas pirkti šios kompanijos akcijas. Seeking Alpha investuotojai, taip, 2 pasisako, kad nereiktų nei pirkti, nei parduoti, 3 pasisako, kad yra geras laikas pirkti ir 3 pasisako, kad yra tiesiog puikus laikas pirkti šiuo metu kompanijos akcijas ir Wall Street'o investuotojai. 16 pasisako, kad nereiktų nei pirkti, nei parduoti ir 16 pasisako, kad pirkti, tai per pusę, tai 4 iš jų sako, kad yra geras laikas pirkti, 12 iš jų sako, kad yra puikus laikas pirkti šios kompanijos akcijas. Taip, kompanija yra 8,26 milijardų JAV dolerių vertės, veikia informacinių technologijų sektorėje ir programinės įrangos industrijoje.
Taip, ir kompanija veikia cyber security sektorėje, taip, detection, prevention, tai aptikti ir sustabdyti kenksmingą įrangą ir tam taipogi naudoja dirbtinio intelekto, pagalbą. Kompanija įsteigta 2013 metais ir šiuo metu turi 2300 darbuotojų. Taip, dividendų kompanija nemoka, kompanijos akcijų kaina yra vertinama C+, tai geras balas, tuomet kompanijos augimas vertinamas vidutiniškai, kompanijos pelningumas vertinamas taipogi vidutiniškai, bet kompanijos akcijų kainos augimas vertinamas tiesiog puikiai ir, kaip minėjau prieš tai, kompanijos akcijas galima įsigyti po $27.55. Aš investavimui naudoju Freedom24 online brokerį, tai prisijungiam prie savo paskyros, keliaujame į prekybos skiltį, paieškos laukelyje nurodome norimos pirkti akcijos, jeigu perkame fondo vienetus, tai fondo vieneto fondo pavadinimą arba trumpinį, pasirenkame. Toliau taip, galima pirkti arba vadinama rinkos verte, tai pavyzdžiui paskutinė žinoma kaina buvo 4,91, bet tai nereiškia, jeigu pirksim rinkos verte, tai kad už tiek ir nupirksim. Jeigu atsidarius akcijų biržai, nes neveikia tik darbo valandomis, darbo dienomis, darbo valandomis, tai jeigu kaina bus didesnė, tai nusipirksim brangiau, jeigu kaina bus mažesnė, nusipirksim pigiau. Ir taip pat galima nurodyti, už kiek konkrečiai mes norime pirkti, tai pavyzdžiui, aš noriu pirkti už $4.91, tuomet nurodau, kiek vienetų noriu pirkti, spaudžiu pateikti pirkimo užsakymą, patvirtinu pirkimą ir viskas. Tam atveju, jeigu dar neturi paskyros pas Freedom24 online brokerį, gali gauti atsitiktinę iki $700 vertės akcijų dovanų, užsiregistruojant ir pirmą mėnesį galėsi investuoti nemokamai, o po to akcijos ar fondo vieneto pirkimas tau kainuos €2,02. Esi video aprašyme ir tęsime toliau ir žiūrime, per kurį geriausiai vertinimo technologijų sektoriaus fondą gali vienu kartu investuoti į 10 geriausiai vertinimų kompanijų akcijas. You put all your eggs in one basket, egghead. A fatal mistake. Ir tai yra First Trust Nasdaq Semiconductor ETF. Šiuo metu vieno ETF vienetą galima įsigyti už $80.95. Fondas valdo $1,220 milijonų klientų turto. Tai fondas investuoja JAF rinkoje ir į kompanijos, kurios veikia informacinių technologijų sektorija, puslaidininkių sektorė, tai puslaidininkius gamina ir į kompanijos, kurios gamina reikiamą įrangą puslaidininkėms gaminti. Reitingai, Quant matematinės analizės modelis sako, kad šiuo metu yra labai geras laikas pirkti šio fondo vienetus. Seeking Alpha investuotojai neaptarė ir Wall Street investuotojai irgi neaptarė šito fondo. Taip, fondas investuoja į 33 skirtingas kompanijas ir 10% vien į Intelį, ne 10,56%. Taip, dividendus fondas išmoka kas ketvirtį. Fondo vienetų kainos augimas vertinamas puikiai. Taip, išlaidos susijusios su investavimu vertinamos vidutiniškai, tai 0,6% nuskaičiuojama nuo turimo turto už pinigų valdymą. Tuomet taip, rizika susijusi su investavimu į šį fondą yra vertinama blogai, tai standartinis nuokrypis, tai kaip stipriai svyruoja šio fondo vienetų vertė tiek į viršų, tiek į apačią aplink vidurkį. Tai 30 punktų S&P 500, tai plačiai JAF rinką atspindinčio indekso yra tarp 15-17, tai galima sakyti dvigubai daugiau. Ir tuomet 62,89% pinigų yra investuojama į 10 kompanijų. Ir taip, likvidumas yra labai geras, tai reiškia, yra daug norinčių pirkti ir daug norinčių parduoti šio fondo vienetus. Ir šio fondo vienetą galima įsigyti už $80.94. O kitame duomenimis grįstų investavimo idėjų epizode parodysiu geriausiai vertinamas sveikatos priežiūros sektoriaus kompanijas ir geriausiai vertinamą fondą ETF investuojantį į daugybę geriausiai vertinamų sveikatos priežiūros kompanijų akcijas vienu metu. Mano turimų investicijų portfelį gali detaliai pamatyti šio video aprašyme. Jeigu patiko ši trumpa apžvalga ir nori būti tarp pirmųjų gaunančių naujausią turinį apie investavimą ir investavimo idėjas, spustelk like mygtuką, subscribe mygtuką ir ant varpelio. Sėkmingų investavimo ir pasimatome kitame video.